Olius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Ačiū, kad remet ir duodokit, kad tokie karščiai Lietuvoje tikrai ne mūsų kaltė. Karščiai tiek atmosferiniai, tiek politiniai, tiek visuomeniniai. Ne, žinok, tiesą sakant, tiek įvykių per vieną savaitę, tiek Lietuvoje, tiek už Lietuvos ribų, kiek per šitą praėjusią, aš žinok, nesimenu, kada būtų buvę. Aš tai prageriau viską darydamas skaičius. Tu žinau, aš tą skaičiau, kad tu Facebook'e rašiai. Dėl ko dabar turi supranti, du grasinimus supranti, vieną bylą su policija. Kokia, a, čia gražulis, kur jo, nu, jo. Ten, ta bylos dar nėra, aš labai bijau. Tai taip, bet... Tokiu kelią, gražulį, kelk man dar vieną bylą, šimto bylų man kelk, latentinis tu home. Aš tai kartais net džiaugiuosi, kad blokuotas dar porai savaičių į priekį, žinai, nieko neparažiu. A, tu darai blokuotas. Ar? Jo, tai žinai. Mhm. Nu, bet šiaip, apie šitą dalyką mes paskui pašnekėsim, pirmiausia, pradėkim nuo rimtų dalykų. Nuo rimtų dalykų, gerai. Ui, aišku, visi šią savaitę žiūrėjo į Ženevą, į Baideno ir Putino susitikimą. Mhm. Aš irgi žiūrėjau, ir aš tiesą sakant, iš pradžių buvau pasimetęs, o ką čia komentuot, kai visi jau viskas komentavo. Mhm. Ir bendra išvada, netgi tų, kurie bandė kažkaip tai išsukti, kad nu, gal ten kažkas gero pavyko Baidenui, ne, visi pripažįsta, kad tai buvo visiškas pravalas lietuviškai šnekant. Tai ne. Klausyk, jeigu CNN, kuri yra jau ne tik de facto, bet jau praktiškai de jure, esi žiūrėdant, kiek ten dirba Demokratų partijos buvusių veikėjų Demokratų partijos ruporos, mhm. ir tie parašė reportažą iš Ženevos, kad Putinas gavo viską, ko norėjo, šalia to vienas žurnalistų CNN, kuris lydėjo Baideną lėktuve, pasipiktinęs kalbėjo, kad sako, pirmą kartą gyvenimą susidūrė tokią situaciją, kad kai tik tai Baidenas pradėdavo kažką tai šnekėti, nu jau žinai, su saviškiais lėktuve, nu, žurnalistais turime galvoje. Jį iš karto užpuldavo štabas visas ir maždaug tylėk, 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 tylėk. Na, plus, supranti, Baidenas su žurnalistais bendraudavo pagal sąrašiuką, tai yra vat, maždaug tu klausi, bet ko jie nedarė atskiros spaudos konferenciją, tiesiog kodėl jie darė atskiras nuo Putino. Mhm. Tam, kad galėtų tik iš savo išnekėti, supranti, ir nebūtų jokių tenai nesureguliuotų klausimų. Ir tai buvo, vienas buvo, žurnalistė viena paklausė irgi be iš CNN. Maždaug prezidente, kodėl jūs manote, kad Putinas maždaug bus patikimas, nes nu, ten Baidenas pasakė, maždaug pusę metų duodu, žiūrėsim, kaip jis elgsis. Ta ištiko isterijos priepolis maždaug, tu čia, ką tu čia klausinėjai, tu nieko nesupranti, tu netinki darbų, žinai. Jo, žinai. O paskui jau matyt kažkas iš aplinkos jam pasakė, kad prezidentu negražu, tegul tai CNN'as ir maždaug saviškiai bobikai, bet nu, vis tiek negražu, tai jis jau prie lėktuvo, padarė dar geriau, priejo prie žurnalistų pūlo. Nes jis skrenda vienu lėktuvu, tik tai žurnalistai galėjo, prezidentas priekyje. Ir sako, žinot, aš manau, kad aš turėčiau atsiprašyti jūsų už tą vat, mano protrukį. Nu, bet aš sako, suprantu, jūsų darbas toks, kad jūs visada tik tai kažko tai blogo paklaust norit. Ir čia jie dar kažką aiškina ant Trumpo, ne? Ne, būtent, supranti, aš pagalvoju, Jėzus Marija, jeigu tai Trumpas tai būtų padaręs, čia būtų tokia isterika ir žvėgima, žinai, kad... Okay. Ir kaip tiek komentatoriai visi, žinai, tiek amerikiečių, tiek europiečiai, žinai, tiek mūsų kaimynai, sako, kad va, esminis skirtumas tarp susitikimo Baideno su Putinu ir Trumpo su Putinu, kuris buvo Helsinkė, tai kad nu, maždaug Baidenas na, išlaikė tą tokį, maždaug nieko blogo neprišnekėjo. Atsiprašau, tai jeigu Baideną būtų puolė žurnalistai taip, kaip jie puolė Trumpą, ir tai būtų viską pervarinėję į neigiamą pusę, kaip pervarinio Trumpo visus žodžius, tai šiuo tai iš vis vietos nebūtų. Nu, vien tas dalykas, kad vieno iš savo kalbėjimų su žurnalistais metu Baidenas supainiojo Putiną su Trumpu. Pradėjo šnekėti, įdėsim tą gabaliuką, kuris pradeda šnekėti apie Putiną, sako, Putin. I caught part of President Putin's press conference. Arba ten tas, kai jo paklausė, ar jisai vis dar tebe mano, žinai, kad Putinas yra žudikas, kai jis pradeda isteriškai žvengti, paskui... Ta mačiau, ta. Jo, paskui ilga pauzė, jisai galvoja, ką čia tokio pasakiu, jisai pradeda kažką tai malti, žinai. Jis ten žvengia, ne isteriškai, jis ten žvengia vaidindamas. Nu tai... Kaip ten bebūtų, supranti. Na, gerai. Bet jeigu jau tu, mielas mano, pasakėjai kartą, tiesiog, nu, ištempė iš tavęs tos žodžius, kad Putinas yra žudikas, bet tai tu būk pasiruošęs atsakyti, nes nu, bus aišku, kad tavęs klausinės tokią progą. Taip.
Tuo labiau, kad Putinas prieš tai pasakė interviu į analogišką klausimą, ką jūs manot, kad Bidenas jūs pavadino žudiku, tai pasakė, na, mes maždaug turėjom gerą telefoninį pokalbį po to ir aš priimėjau Bideno pasiaiškinimą. Mhm. Nu, tipo, Bidenas paskambino Putinui klausyk, sako, Vova, nu, aš čia biškai priešnekėjau, bet tu nepyk ant manęs, aš geras būsiu. Vat, neduosiu ukrainiečiam ginkluotis, kaip buvom planavę. Nu, mes negirdėjom to pokalbį, nu, negirdėjom, kad nespekuliuokim. Ja, nu, bet, Algi, žiūrėk, vadinasi, pirmiausia, vyksta ten tas, žurnalistas pagauna Bideną už liežuvio, paskui Putinas praėjus parai turbūt supranta, kad iš to reikia padaryti kažkokį tai skandaliuką, atšaukia savo ambasadorių. Paskui padaro karinę įtampą pasienyje su Ukraina, tada Amerikos, dabar tiksai nesiminu, ar valstybės departamentas, ar gynybos departamentas, bet greičiausiai kartu, nes ten visur interagency tas vadinamasis eina. Jie staigiai parengia ukrainiečiam papildomą karinės pagalbos paketą, verto ten 100 milijonų dolerių, tai yra prieš lėktuvinę ginkluotę, šaulių ginklai ir prieš tankinės raketos. Mhm. Ir Bidenas visą šitą dalyką sustabdo prieš susitikimą su Putinu Ženevoje. Nu tai galbūt pokalbis ir netoks buvo, kaip aš čia pavaizdavau, bet seka buvo tokia. Ir žinai, kai šitą dalyką paskelbė politiko, kurio tu tikrai nepavadinsi anti-Bideniškų arba antidemokratiškų. Tai yra grynas liberalus leidinys. Mm. Tai Džin sakė, šoko neikti, bet ne taip įdomiai paneigė, žinai. Nai, sako, kad šia maždaug visiškai nesąmonė, kad mes nutraukėm paramą Ukrainai, mes va tą remiam. Tvarkoja. Bet tai kalba buvo apie atskirą paketą, papildomą. Tai sakė, nepaneigė šito dalyko. Čia, vat, nu, čia aukštasis pilotažas yra, kada tu tarsi paneigi, kas parašyta, bet faktiškai neprikipsi, kadangi tu konkrečios žinios nepaneigi, vadinės, ir tave ir politikų nepasakys, kad sakė melavo. Na, čia yra detalės. Bet nepamirškim, kad nu, toks neskanios, nemalonios detalės. Aš jau nekalbu apie to, žinai, 16 punktų, kur maždaug Putinė buvo geras netakuok šitų mūsų vietų Amerikoje. Ta prasme, Algi, nu, aš labai praleidęs visą savaitę, žinok, supratau. Aš klausau tavęs kaip pirmą kartą žinias apie tai. Vienu žodžiu, Bidenas, kuris... Aš tikiu, kad tokiu yra ir mūsų patronų tarpė, nes vasarą ir daug kas atostogauja. Nu, nu. Tu tikriausiai atsimeni, kad Bidenas kelis kartus buvo žadėjęs anksčiau, kad Putinui teks atsakyti už visokas kiberatakas rusiškas. O, sankcijai zada. Ten, jo. Čia buvo kelis kartų žadėta ir paskutinį kartą žadėta, kad Putinui tas dalykas atsirūks. Būtent tame interviu, kur iš Bideno ir ištraukė tos žodžius, kad Putinas žudikas. Žudikas, ja.